A, pagaliau. Niekas ten nepažins, kad aš iš tikrųjų esu Gabrielės vaivorykštė. Vaivorykštė? Ką? Lietuvos vaivorykštė, ką tu čia darai? Man reikia filmuoti naują Lietuvos ponio epizodą. Yeah! Jaita. Gal šitie dalykai? Ne, palik juos, palik, palik. Nerodik niekam. Gerai, pakviešiu dar vieną mažą draugę. Taip, gerai, pakviesk. Tik nežiūrėk į mano daiktus. Gerai. Labą dieną. O, labą dieną, mažylė. Ką tu nori veikti? Nežinau. Kažką. Stokit, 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 visi poniai. Dabar. Labą dieną, Sliveta ir visi čia atvykę. Mes šiandien filmuosime naują epizodą Livetos poniai. Ei, tu nuimai mano rūbas. Tau jį nereikia, tu gali turėti mano plaukus kaip tau rūbas. Aš jau eisiu į viršų. Vaivorykšte, tu paėdėk savo rūbus. Man nereikia mano rūbų, kai aš būnu kieta. Mano galva. Atnešk kavos gėrimo. Atnešiu tau šitą. Fui plaukai. Padėsime jo štai čia. Fui, šlykštus plaukai. Ei, ką šit dabar darosi? Livetos ponio epizodas tik tai neturėtų šiandien būti pagamintas. Jisai tai turės būti pagamintas po kelių savaičių. Ką jūs darot? Gaminat naują Livetos ponio epizodą dabar? Taip negalima. Ir čia nėra ne vieno Livetos ponio. Vaivorykštė. O ji? Jis sako, kad ne iš Lietuvos kambario, bet aš nežinau net. Mes blizgantys poniai jums sakom ir visada dabar sakysim. Nekvieskit netikrų ponių čia. Jie yra iš tikrųjų iš Gabrielės kambario. Palikit juos čia ir tada nieko jums blogai nenutiks. Blizgantys ponšikniai. Aš girdėjau. Apsitriesk. Taip skauda! Aš pabėgsiu. Niekur tu nebėgsi, vaivorykštė. Aš jau pabėgau. Nestokit! Nestokit! Stokit, palikit man ramybę. Ne, o plakai. Paleiskit mano plakus, paleiskit, ne. Tai va, dabar jūs visi žinot. Aš esu Gabrielės vaivorykštė, o ne Livetos. Tai ar nesurasim Livetos ponių, ar ne? Palaukit, aš pažįstu vieną. Skrendam ten. Ką jūs darot? Ką jūs visai išpačiat? Mes tu atskrinam čia, Livetos ponį. Aš ne Livetos ponio. Ponis. Ir niekada tokiu nebuvau. Ką tu melavai? Jinai atrodo kaip Livetos ponis. Na, Livetos turi tokį patį ponį kaip aš, bet aš ne Livetos ponis. Niekada nerasi ne vieno kito Livetos ponio. Nors jį iš tikrųjų yra Livetos ponis. Ką, aišku, žinai? Matai, jinai turi vieną problemą su, jeigu pažiūrėsime va čia, jeigu matote va čia, va, ant šitos pusės, kažkur man atrodo ant šitos pusės, ar ant pilvo, man atrodo, da, kažkur, ei, paleiskit mane, jo,
Žiūrėkit, žiūrėkit, rasi kažką. Rasi, aš tai ant čia man pilvo. Jis mato šitą dėmę.